Labas vakaras, malonus vargonų muzikos mylėtojai. Man nepaprastai malonu jūs pasveikinti atvykusius į Vilniaus universiteto Šventų Jonų bažnyčią, kur šį vakarą girdėsite spontanišką vargonų improvizaciją pagal herojinę poemą Beowulfas. Beowulfas tai maždaug 10 amžiuje parašytas senaja anglų kalba herojinis epas apie senovės geatų karžygio Beowulfo kovas su pabaisa Grendeliu, jo motina, greičiausiai burtininkė arba ragana ir, aišku, drakonu. Taigi šį vakarą specialiais vargonų muzikos garsais ir įvairiais stulbinančiais registrais pakviesiu jūs į šią nepaprastą muzikinę kelionę. O mūsų istorijos įžangoje pasakojama apie legendinį Danijos karalių protėvį Skildą Skefingą, kuris kūdikystėje stebuklingu būdu atplaukė prie Danijos krantų valtimi pilna lobių, išaugo, tapo karaliumi ir ilgai laimingai valdė šalį, laimingai valdė ir jo palikuonis. Thank you.
Skildo provaikaitis, karalius Rodgeras, sėkmingai kariavo ir sukaupė didelius turtus. Jis pasistatydino didžiulę ir gausiai išpuoštą menę, po tom su savo kariauna, kurią pavadino Heorotu, tai yra elnio mene, nes ji veikiausiai buvo išpuošta elnio ragais. Neilgai trūko linksmybė šioje menėje. Po kiek laiko Heorote kasnakt ėmė lankytis pabaisa Grendelis, gyvenęs kaimynystėje esančioje pajūrio pelkėje. Grendelis, jo išvaizda yra gana ginčytina, kai kas sako, kad tai buvo biblijinio kaimo palikuonis. Taigi Grendelis nusitempdavo ir surydavo dešimtis geriausių Hrodgaro karų,
niekas negalėjo užkirsti kelio šiai nelaimiai. Menė ištuštėjo, puotos liovėsi ir danus apėmė baisus sielvartas. Žinia apie Grendelio siautėjimą pasiekė geatų žemės. Ir geatai tai yra skandinaviška gentis gyvenusi pietinėse Švedijos srityse. Išgirdęs apie tai Beovulfas, narsiausias iš geatų karaliaus Higelako karžygių, liepia suruošti laivą ir išvyksta į pagalbą danams kartu su 14 geriausių karių. Thank you.
Jau pirmąją jų viešėjimo pas Hrodgarą naktį įvyksta baisi kova tarp Beowulfo ir Grendelio. Grendelis atvyksta į Heorotą vidurnaktį, prisėlina prie Geatų ir pagriebęs vieną iš jų perplėšia pusiau, sutrupina jo kaulus, bei pradeda siurbti kraują iš gyslų ir ryti mėsą didžiuliais gabalais. Prieš jam spėjant pačiupti kitą karį, jį pagrebė galinga Beowulfo ranka ir tarp jų prasideda grumtynės. Veltui Grendelis mėgina išsiveržti. Gyslos jo petyje trūksta, sprogsta oda ir mėsa, kaulai iššoksta iš sąnarių ir visa jo ranka lieka Beowulfui. Mirtinai sužeistas monstras nušliaužia stipti į savo pelkės klampynės. Thank you.
Rytojaus dieną Hrodgaras iškelia puikią puotą nugalėtojo garbei ir gausiai apdovanoja Beovulfą. Keršyti už Grendelio nužudymą kitą naktį atslenka nemažiau grėsminga jo motina, kuri nusitempė ešerį Hrodgaro mylimiausią patarėją, kol Beovulfas su vyrais ilsisi kitose menėse.
Rytojaus rytą Beowulfas atlieka savo antrąjį žygdarbį. Jis nusileidžia į paslaptingos pelkės gelmes ir tenai susikauna su Grendelio motina. Kova karžygiai pasirodo žymiai sudėtingesnė. Grendelio motinos nesužaloja garsusis danų kalavijas Hruntingas ir nukauti pabaisą jam pavyksta tik stebuklingų milžinų padarytų kalavijų, kuris kabo Grendelio motinos vandens menėse. Thank you.
pačiu kalaviju Beowulfas nukerta ir jau negyvo Grendelio galvą ir nori išsinešti ginklą kovos atminimui. Bet kalavijas, kaip ledas, ištirpsta jo rankose iki rankenos nuo Grendelio motinos burtų. Todėl Beowulfas į Heorotą atsigabena tik magiškojo kalavijo makštis. Hrodgaras iškelia naują didelę puotą ir dar gausiau apdovanoja Beowulfą ir palydi jį į tėvynę, į Geatų šalį. Šlovės apgaubtas, jis grįžta pas karalių Higelaką. Thank you.
Antroje poemos dalyje Beowulfas vaizduojamas jau seniau. Higelakui ir jo sūnui žuvus mūšyje su frankais, jis taikiai viešpatauja Geatų žemėje 50 metų. Tačiau jo tautai iškyla švedų įsiveržimo grėsmė. Vieną dieną vergas pavogė auksinę taurę iš baisaus ugnimi alsuojančio drakono irštvos Ernanija. Pamatęs, kad taurės nebėra, drakonas iš įtūžio išlaužė laukan ir pradeda paeiliui viską deginti. Thank you.
Kai pasirodo drakonas, Beowulfas ryštasi jį nukauti pats vienas, nepaisydamas geatų patarimų. Padedamas bendražygio Viglafo, Beowulfas įveikia drakoną, bet ir pats miršta nuo nuodingų žaizdų, atsisveikinęs su kariauna ir nustatęs savo laidotuvių tvarką. Iškilmingai ant laužo sudeginamas Beowulfo kūnas, ant pelenų supilamas aukštas pilkapis, aplink kurį 12 galingų karžygių šlovina karalių, kurio žūtis švedams veikiausiai reikš geatų karalystės silpnybę ir suteiks progą